Tai laba diena visiems. Labai malonu būti čia su jumis ir kolegomis iš Valstybinės duomenų apsaugos inspekcijos, taip pat ir kolegomis iš Mykolo Riomerio universiteto. Taip pat labai džiugu girdėti, kad na, tiek daug žmonių tikrai susidomėjo šią konferenciją ir tikrai tai parodo na, pačių žmonių domėjimąsi asmens duomenų apsaugą, tikrai jo svarbą. Galiu tik pritarti direktoriui Valstybinės duomenų apsaugos inspekcijos, kad kaip pats, kaip šio projekto dalyvis, dalyvavęs, rengęs medžiagas ir vykęs į seminarus, na, projektas, manau, tikrai pasiekė savo tikslus. Seminarų metu tikrai mačiau iš žmonių, su kuriais teko kalbėtis, didelį susidomėjimą, tikrai jiem kildavo tikrai daug klausimų, kuriuos gal ne visada pavyksta atsakyti, kadangi na, visokių klausimų yra, turbūt vienas yra lengvesnis, kitas yra kur kas sudėtingesnis ir jį apmastyti reikia kur kas daugiau laiko. Tai, na, manau, visi tikslai šio projekto tikrai yra pasiekti ir labai džiugiuosi jame dalyvavęs. Ir, aišku, labai yra džiugu taip sėkmingai jį uždaryti ir pasidalinti savo įžvalgomis šią temą. Tai yra... Atsiprašau. Taip, tai savo pranešimo, mano pranešimo tema, tai yra aukštės mes duomenų apsaugos standartai šių dienų asmens duomenų apsaugos aktualių kontekste. Na, pranešimas pats yra iš tikrųjų, jau kaip ir pati tema užprogramuoja, ar ne, kalbėti apie aktualias kažkokias problemas, kas labiausiai iškilo, kokie dažniausiai klausimai iškilo duomenų apsaugoje. Ir šitoj vietoj turbūt galiu pasakyti, kad metai buvo tikrai bent jau šie metai buvo tikrai labai įvairūs. Turėjom ir turim šiuo metu labai didelių iššūkių. Ir na, tikrai yra klausimų, kaip juos spręsti toliau. Taip pat pavadinčiau šiuos metus ir tam tikros refleksijos metais, kadangi tiesiog pasirodė tam tikrų dokumentų ir Europos Sąjungoje, apie kuriuos pakalbėsiu vėliau, dėl kurių na, turbūt reikia susimastyti, kur mes judėsime toliau, ne tik na, ir asmens duomenų apsaugos srityje, bet ir kitose srityse taip pat. Tai gal pradžiai pakalbėkime apie iššūkius ir turbūt pats didžiausias iššūkis šiais metais tai buvo ir yra COVID-19 pandemija. Na, su ja atėjo tam tikri tikrai sudėtingi klausimai ir matyt, kuriuos reikėjo spręsti labai skubiai, apgalvotai. Gal ne visada tai pavyksta, bet tiesiog, na, matyt, visi stengiasi kažkokį rezultatą gauti ir tinkamiausią rezultatą. Taip pat dar pradedant nuo to, kągi sukėlė COVID-o pandemija ir kokias pasekmes sukėlė duomenų valdytams ir apskritai ir duomenų subjektams, ar šiaip kaip mus visus paveikia kaip darbuotojus, kaip žmonės. Tai matyt, to pasekmė yra, kad labai daug greičiausiai padidėjo tvarkomų asmens duomenų mastas ir ypač sveikatos duomenų. Na, tai turbūt natūralu, kadangi sveikatos duomenys, na kaip, jie yra būtini, turbūt ir reikalingi atliekant šios lygos tyrimus, kad būtų pasiekti kažkokie rezultatai, kurie galėtų leisti mažinti plitimą lygos ir taip toliau. Tai buvo tikrai pradžioje karantino, bent jau kovo mėnesį ir toliau ir matėme tikrai visuomenė ir žiniasklaidos priemonėse tam tikrų klausimų, kaip yra su asmens duomenų apsauga pandemijos metu. Na, šioje vietoje tai
žinutė buvo aiški tiek iš komisijos, tiek iš Europos duomenų apsaugos valdybos ir pačios valstybinės duomenų apsaugos inspekcijos, kad asmens duomenys turi būti tvarkomi laikantis bendrojo duomenų apsaugos reglamento reikalavimų. Vėlgi, turbūt reikėtų pabrėžti, kad bendrasis duomenų apsaugos reglamentas nedraudžia tvarkyti asmens duomenų, tiesiog nustato bendrasias taisyklės, kaip tuos duomenys tvarkyti. Tai ir turėtų būti atskaitos taškas, na, tiesiog tvarkant asmens duomenis COVID-19 pandemijos metu. Turbūt pirmiausiai, kam tie duomenys asmens galėtų būti reikalingi, tai yra moksliniai sveikatos duomenų naudojimas ar ne moksliniams tyrimams. Ir šioje vietoje asmens duomenys vaidino be galo didelį vaidmenį ir yra be galo svarbus, kaip jau minėjau, na, jie gali padėti ar ne kovoti su šios ligos plitimu. Tai kaip ir aišku yra, kad jie yra būtini ir reikalingi, bet mes visą laiką atsidursime, na, visą laiką reikia įvertinti, kiek tų duomenų yra reikalinga iš tikrųjų. Nes iš esmės, ką bendrasis duomenų apsaugos reglamentas visus įpareigo, ar ne, kiekvieną duomenų valdytoją, kuris tvarko asmens duomenis, tai yra vertinti, kaip jie yra tvarkomi, ar tam duomenų valdytojai yra iš tikrųjų reikalingi, galbūt galima tikslus pasiekti mažiau tvarkant duomenų, ar galų gale netgi tvarkant anoniminius duomenis. Ir dar vienas aspektas turbūt, kurį reikia atkreipti dėmesį, tai yra, kad kai mes kalbam apie mokslinius tyrimus ir būtent sveikatos srityje, tai aišku, yra tvarkomi sveikatos duomenys, kur yra laikomi specialių kategorijų asmens duomenimis. Tai yra be galo jautrus duomenys. Jie reikalauja, na, didesnės apsaugos iš tikrųjų. Ir jeigu sekate naujienas, kurias ir gairias, ir paaiškinimus, kuriuos skelbia tiek valstybinė duomenų apsaugos inspekcija, tiek Europos duomenų apsaugos valdyba, šiem duomenim yra reikalingos ypatingai griežtos priemonės, jų apsaugai, ta prasme, įsivertinti. Aišku, be galo svarbu jau mano minėti duomenų kiekio mažinimo įsivertinti ir pamatuoti, ko iš tikrųjų reikia šiems moksliniams tyrimams. Iš esmės, kaip jau minėjau, BADARas nedraudžia, bendrasis duomenų apsaugos reglamentas nedraudžia tvarkyti šių asmens duomenų, tai ir sudaro būtent mokslinių tyrimų srityje galimybės valstybėms narėms nusistatyti tam tikrą teisinį reglamentavimą, ar ne, tai vadinasi, tame teisinėme reglamentavime gali būti nustatyti kažkokie aiškus tikslai, kam bus reikalingi tie duomenys, kokie yra saugikliai galėtų būti, ar apsaugos priemonės. Na, be galo svarbu, aišku, apsirašyti tinkamai procedūrą šioje vietoje. Tai taip pat yra vienas, aišku, iš reikalavimų, būtent moksliniai tyrimai atliekami ir kai yra pasirinkama teisėtos mens duomenų tvarkymo sąlyga. Vienas iš reikalavimų yra, kad turėtų būti visą laiką nustatytos tinkamos apsaugos priemonės specialių kategorijų asmens duomenų. Be galo taip pat svarbu skaidrumo reikalavimų įgyvendinimas, ypač atliekant mokslinius tyrimus. Šioje vietoje, tai ką tai reikštų, kad tie žmonės, kurie atlieka mokslinius tyrimus dėl COVID-19 ligos, turėtų aiškiai informuoti visus, tiek visuomenę, tiek jau konkrečius duomenų subjektus, jeigu jau jų asmens duomenys bus renkami, apie tai, kaip jų duomenys bus renkami, koks jų tikslas rinkimo, koks bus saugomo laikotarpis, kam bus tie duomenys galų gale naudojami, ar bus kažkokiem kitiem duomenų valdytojams perduodami. Tai šioje vietoje yra be galo svarbu paaiškinti, kadangi visuomenės pasitikėjimas ir duomenų subjektų pasitikėjimas moksliniais tyrimais yra turbūt kertinis dalykas šioje vietoje. Be abejo, kova su COVID pandemija reikalavo ir apmastyti kažkokių naujų priemonių taikymą. Ir šioje vietoje turbūt gan nemažai
bent jau visuomenėje ažiotažo sukėlė ir ne tik, na, yra ažiotažo, bet tam tikrų klausimų sukėlė ir mobiliosios programėlės. Jų, kadangi tai yra turbūt naujas dalykas ir naujas kovos su COVID būdas, tai šių programėlių, na, mes turbūt negalim daryti išvados, kad pačios programėlės savaime yra blogas dalykas. Manau, tiek Europos komisija, tiek Europos duomenų apsaugos valdyba ir, na, apskritai, turbūt mes patys galim pripažinti, kad programėlės gali vaidinti labai svarbų vaidmenį, veiksmingai kovojant su pačia COVID-19, su pačiu COVID-19 plitimu. Ypač jeigu dar taikysim kažkokius papildomus metodus, tai tikrai galėtų padėti. Tai vadinasi, kažkoks jau interesas turėti tokias programėlės yra. Tik aišku svarbu atsakyti į klausimus, kaip tai įgyvendinti, ar ne. Tai turbūt pradžia būtų aiškus programėlės tikslo pasirinkimas. Na, šiaip iš esmės programėlės galėtume skirstyti į tris tokias grubes rūšis. Tai yra informacinio pobūdžio, kai yra skirta programėlė informuoti žmonės apie tai, kaip jie turėtų elgtis pandemijos metu, kur jie galėtų kreiptis, jeigu kažkas nutinka, jeigu kyla klausimų ir taip toliau. Antroji rūšis būtų artimų kontaktų atsekimo, tai turbūt dabar Europoje viena populiariausių programėlių rūšių. Ką iš esmės tai reiškia, kad programėlė bent jau pagal savo esmę turėtų rinkti anoniminius duomenis ir fiksuoti tik kontakto su žmogumi, kuris galimai užsikrėtė arba iš tikrųjų užsikrėtęs COVID-19 lyga. Ir tas, na, ten yra aišku sąlygos, kiek tas kontaktas yra, kaip tas kontaktas yra nustatomas, bet esmė jo tokia, kad tiesiog tai yra kontakto atsekimas ir tu esi informuojamas apie tai, kad tu turėjai kontaktų su žmogum ir to pasiekoje tau yra rekomenduojama, vėlgi nuo programėlės priklauso konkrečios turbūt, rekomenduojama kreiptis į sveikatos specialistus dėl tyrimų ir tolesnių to pasiekmių. Ir trečioji programėlių rūšis, tai yra izoliacijos stebėsimos programėlės. Na, tai jau reikštų, kad jeigu jau įsirašai programėlę į mobilų į telefoną, išmanų į telefoną, tai šiuo atveju jos paskirtis yra stebėti, ar kaip tu laikaisi, kaip žmogus laikosi savizoliacijos būtent, kad nepaliktų savizoliacijos vietos, neturėdamas tam teisės ir taip toliau. Na ir mes tada pereinam iš tikrųjų prie kito labai svarbaus kriterijaus proporcingumo svarba. Tai labai, labai susiję tiek su aiškiu programėlės tikslu. Proporcingumas pats yra susijęs labai su programėlės tikslais, kadangi, na, turbūt valstybė eidama kažkurio linkme turėtų aiškiai nusistatyti, ko jinai siekia. Ir tikrai įsivertinti, ką toje programėlėje, kas bus toje programėlėje tvarkoma ir kokie jos tikslai. Be abejo, proporcingumas taip pat siejasi su jau mano minėtų duomenų kiekio mažinimo principu. Ar ne? Tai jau prieš kurdamas programėlę turi labai gerai pagalvoti, kokie konkrečiai asmens duomenys joje bus tvarkomi. Ar apskritai reikia tvarkyti asmens duomenys? Galbūt yra pasiekiamas rezultatas anonimizuotais duomenimis. Tai šiuo atveju, jeigu jau kaip pavyzdį imti, tai informacinio pobūdžio programėlėse, jeigu jinai yra tik grinai informacinio pobūdžio, tai tvarkyti asmens duomenų greičiausiai nereikės. Na, bus pasiektas jos efektas ir be veiksmingas efektas, be asmens duomenų. Su izoliacijos stebėsenos programėlėm, na, neišvengiamai asmens duomenys būtų tvarkomi. Vėlgi, šiaip vertinant pačias programėlės, izoliacijos stebėsenos programėlės, bent jau iš Europos komisijos žinutės ir Europos duomenų apsaugos valdybos, na, jos buvo labai, na, skeptiškai vertinamos.
Ir iš esmės rekomendacijos buvo teikiamos, kurios yra parengtos būtent dėl mobilių programėlių, tai yra dėl kontakto atsekamumo. Kitas labai svarbus aspektas yra skaidrumo užtikrinimas. Na, tai jau, kaip minėjau, tinkamas visuomenės informavimas yra labai svarbu. Tai yra labai svarbu pasakyti, kokiegi duomenys bus renkami, kas su jais bus daroma ar ne. Tai yra kertinis dalykas, turbūt rengiant apskritai programėlės ir pristatant jos visuomenėje. Be abejo, mes turėtume pakalbėti ne tik apie programėlės ar mokslinius tyrimus, tačiau turbūt vienas labiausiai aktualiausių klausimų, tai yra darbuotojų asmens duomenų tvarkymas COVID-19 ligos kontekste, ar ne. Tikrai daug iššūkių sukėlė ir daug klausimų sukėlė, ką turėtume tvarkyti būtent, ką darbdaviai turėtų tvarkyti, kokius duomenis tvarkyti, siekdami užtikrinti savo pareigų laikymas. Ir šiaip iš praktikos galiu pasakyti, kad man bent jau susidarė toks įspūdis, kad kilo toks kaip ir tokia ir kaip ir priešprieša tarp asmens duomenų, teisės į asmens duomenų apsaugą ir teisės į privatumą, priešprieša tarp darbdavio pareigos užtikrinti darbuotojų saugumą. Bet matyt, aš asmeniškai tai žiūrėčiau skeptiškai tokį požiūrį, turbūt galima pasiekti tinkamą asmens duomenų apsaugą ir tinkamą asmens teisės į privatumą apsaugą, lygiai taip pat tuo pačiu metu, kai yra užtikrinamos darbdavio pareigos užtikrinti darbuotojų saugumą. Ir čia turbūt pereiname prie pirmojo aspekto, kurį reikėtų atsižvelgti, tai yra balansas tarp darbdavio pareigų ir darbuotojų teisės į asmens duomenų apsaugą, na ir teisės į privatumą taip pat. Šiuo atveju kaip ir teisės aktai darbdaviui, ar ne kaip ir, bet tiesiog teisės aktai aiškiai darbdaviui pasako, kad jis privalo užtikrinti darbuotojų saugumą. Bet šiuo atveju turbūt yra įvairių būdų, kaip tą galima pasiekti. Ir pati ta pareiga sukuria tam tikras teisės, ar ne, tvarkyti asmens duomenis, nes negali sakyti, kad darbdavys negali tvarkyti asmens duomenų, jis gali tvarkyti asmens duomenis tikrai. Tiesiog svarbu pasirinkti tinkamą būdą, pasirinkti aiškius duomenis, kokius reikia tvarkyti šiuo atveju. Tikrai nebejoju, kad darbdavys gali teirautis savo darbuotojų, ar jie, jeigu kalbam apie COVID, tai ar jie turi kažkokių požymių ir lygos požymių būtent, ar turi dalyvauti savizoliacijoje ir negi tam tikrais atvejais ne tik teirautis, bet ir jau konkrečiai asmens duomenis tvarkyti. Be galo, aišku, svarbu ir tinkamos teisėtos asmens duomenų tvarkymo sąlygos pasirinkimas. Na, kaip žinia, jos yra nustatytos bendro duomenų apsaugos reglamento 6 ir 9 straipsniuose, tai vieną iš jų pasirenkame ar ne, priklausomai nuo to, kokius asmens duomenys siekiame tvarkyti, tai yra, na, vadinkime paprastus asmens duomenys, tai būtų traikoma 6 straipsnis, ar jeigu kalbėtume apie specialių kategorijų asmens duomenys, tai yra sveikatos duomenys, tarp jų patenka, tai tada būtų taikomas bendrojo duomenų apsaugos reglamento 9 straipsnis. Tai šiuo atveju, na, kai jau duomenų valdytojas įsiaiškina tiksliai, ko jam reikia, koks yra jau tų renkamų asmens duomenų tikslas, automatiškai turi pereiti prie teisėtos asmens duomenų tvarkymo sąlygos. Galbūt duomenų valdytojas darbdavys konkrečiai gali pasiekti savo tikslus tvarkydamas tik paprastus asmens duomenys, tai yra nespecialių kategorijų asmens duomenys, tai tokiu atveju būtų pakankamas teisėtos tvarkymo sąlygos pasirinkimas iš 6 straipsnio. Bet kai mes jau kalbame apie sveikatą, ir turbūt vienas esminių dalykų, kad šioje vietoje reikia pasirinkti tiek 6 straipsnio teisėtos asmens duomenų tvarkymo sąlygą, tiek ir 9. Tai šį dalyką reiktų atkreipti dėmesį, nes aš iš praktikos matau, kad
ne visi dar kol kas tą supranta, tai tiesiog pasiremia tik vieną sąlygą iš 9 straipsnio, nors iš tikrųjų reikia remtis abiem. Be abejo, svarbu įvertinti, kokie asmens duomenys yra būtini siekiamiems tikslams pasiekti. Na ir jau matom, ar ne, tendencija, tai yra tu duomenų valdytojas visą laiką turi vertinti, kas jam yra reikalinga, ar jam iš tikrųjų tie duomenys yra reikalingi. Ir tai yra labai svarbu. Reiškia, tai pirmiausia yra svarbu nusistatyti savo kaupiamų duomenų mastą ir pasižiūrėti, ar iš tikrųjų dar kažko reikia. Arba galbūt netgi kažko reikia atsisakyti. Na, dar vienas iššūkis šiais metais ir sukėlęs turbūt labai daug ažiotažo. Ir, na, tai vienas, manau, kad tai labiausiai laukiamas sprendimas ES teisingumo teismo šiais metais. Tai yra Šrems 2 sprendimas. Na, pats sprendimas turbūt sukėlė pasekmes, neturbūt, bet tikrai sukėlė pasekmes visam bendrojo duomenų apsaugos reglamento 5 skyriaus taikymui. Tai reiškia dėl duomenų perdavimo į trečiasias valstybės. O, na, pirmiausiai, kas įvyko, tai ir kokia to iš tikrųjų pasekmė pirmoji buvo, tai privatumo skydas. Privatumo skydo sprendimas yra pripažintas netekusių galios. Tai visos tos įmonės, kurios rėmėsi, tarkim, duomenų perdavimą rėmėsi šiuo sprendimu, tai po ES teisingumo teismo sprendimo jau nebegalėjo remtis, kadangi pats nebuvo jokių priimtų pereinamų laikotarpių, tai yra sprendimo diena, tas privatumo skydas tapo negaliojančiu. Taip pat kilo pasekmės ir Europos komisijos standartinių sutarčių sąlygų atžvilgių. Iš esmės, tai jos pripažintos galiojančiomis, patys susitarimai. Tačiau yra nustatomos, matome iš teismo sprendimo teksto, kad yra nustatomi tam tikri papildomi reikalavimai, kaip turėtų elgtis duomenų valdytojas ar tos pačios priežiūros institucijos, būtent naudodamosi standartinėmis sutarčių sąlygomis. Iš esmės, ką tai reiškia, kad jeigu nėra galimybės laikyti standartinių sutarčių sąlygų, duomenys negali būti perdavdami, tai yra, turi būti arba sustabdytas duomenų perdavimas ir kažkokios modifikacijos sąlygos atliekamos, arba tada apskritai turėtų, jeigu matoma, kad, tarkim, duomenų valdytojas eksportuotojas kalbasi su importuotoju ir importuotas jį patikina, kad iš tikrųjų negali užtikrinti tinkamos asmens duomenų apsaugos lygio, na, tai tuomet turėtų būti susitarimas apskritai nutraukiamas. Jeigu ir teisingumo teismas šioje vietoje pareigoja, ar ne, priežiūros institucijas, jeigu nesiemama kažkokių veiksmų, tai priežiūros institucija turi imtis už duomenų valdytojus veiksmų. Na, ta prasme, uždrausti duomenų perdavimą, jeigu mato dėl to, kad yra pažeidžiama teisė į asmens duomenų apsaugą. Tai taip pat reiškia tos papildomos apsaugos priemonės, ką tai reiškia, kad tai turėtų būti aptariama būtent pačiame susitarime. Aišku, natūralus klausimas, kas toliau. Mes matėme po sprendimo iš karto, ar Europos duomenų apsaugos valdyba pateikė tam tikrus atsakymus į klausimus. Ir, na, turbūt reikia pabrėžti, tai yra tik pirminis žingsnis, kadangi darbo dėl šio sprendimo įgyvendinimo tikrai yra ir klausimų dėl to, kaip tai įgyvendinti yra ir juos reikės atsakyti, na, Europos duomenų apsaugos valdymui ir priežiūros institucijoms, taip pat ir Europos komisijai. Tai šioje vietoje galiu tiesiog pranešti apie naujienas, šiokios tokias. Buvo rugsėjo tik pradžioje, pirmąją savaitę įvykęs Europos parlamento LIBE komiteto posėdis su Europos komisija. Ir iš esmės žinutė Europos komisijos buvo tokia, kad bus bandoma sukurti naują mechanizmą su Jungtinėmis Amerikos valstijomis, ar ne. Tačiau
greito sprendimo tikėtis komisija pasakė, kad neverta, kadangi na, yra labai daug klausimų, kuriuos reikia įspręsti prieš priimant tokį sprendimą. Taip pat na, buvo pabrėžtas labai svarbus dalykas, tai yra Europos komisijos, Europos duomenų apsaugos valdybos ir priežiūros institucijų koordinavimas veiksmų. Ir tas koordinavimas pasireikš na, gairėmis. Pirmiausiai tai bus siekiama išleisti gairės dėl papildomų, bus dėl tinkamų apsaugos priemonių, tai reiškia dėl bendrojo duomenų apsaugos reglamento 46 straipsnio. Tikimasi, kad, kad bus galbūt lapkritį, po to seks dar papildomos gairės dėl išimčių, nustatytų 49 straipsnėje greičiausiai. Na ir Europos komisija viešai bent jau pažadėjo, kad bus šiais metais bent jau metų gale tikimasi priimti standartinės sutarčių sąlygas, kurios atitiktų, atnaujintos būtų, atitiktų šių dienų realijas. Taip pat netgi bus svarstoma ir greičiausiai bus priimta naujos sąlygos dėl duomenų tvarkyto perdavimo, dėl duomenų tvarkyto esančio Europos Sąjungoje, duomenų perdavimo duomenų tvarkytojų, kuris yra už Europos Sąjungos ribų. Taip, toliau kalbant apie refleksiją, šiais metais na, nemažai tikrai išėjo sprendimų, ne sprendimų, o tiesiog tokių strategijų, kuriomis bandoma išspręsti tam tikrus klausimus kylančius visuomenė. Tai yra Europos komisija išleido metų pradžioje Europos duomenų strategiją, baltąją knygą dėl dirbtinio intelekto. Be abejo, buvo pateikta bendrojo duomenų apsaugos reglamento vertinimo ataskaita, kadangi praėjo 2 metai jau nuo jo įsigaliojimo. Tai pagrindiniai aspektai, pradedant nuo bendrojo duomenų apsaugos reglamento vertinimo, tai buvo labai pabrėžtas bendradarbiavimo ir nuoseklumo stiprinimo, pabrėžta labai bendradarbiavimo ir nuoseklumo stiprinimo svarba. Ir šiuo atžvilgiu Europos duomenų apsaugos valdyma jau ėmėsi veiksmų, yra rengiamos vidinės gairės, kaip turėtume elgtis nagrinėjant tarp valstybinės bylas. Taip pat Europos duomenų apsaugos valdyba siekia analizuoti nacionalinės teisės aktus, ypač kas susijęs su bylų nagrinėjimu ir bus bandoma siekti supratimo dėl asmeninių procedūrų. Kalbant apie dirbtinį intelektą, tai jau kaip minėjau, buvo metų pradžioje išleista Europos komisijos baltoji knyga. Na, dirbtinis intelektas turbūt yra visiškai naujas dalykas, vadinkime naujais vandenimis, ypač tuo atžvilgiu, kad kokia yra jo įtaka visuomeniai, kokia yra jo įtaka apskritai na, valstybėms ir taip toliau. Iš esmės nauda tai tikrai ir pasiekti galima nauda yra labai aiški, galima padidinti veiksmingumą ir našumą ar ne, tačiau visada mes atsirėmė į galimas rizikas. Tai šioje vietoje Europos komisija bandė savo baltoje knygoje prašyti, kur jinai ką mato, kokias rizikas, ką galima padaryti ir kokie tolimesni bus Europos Sąjungos veiksmai. Iš esmės, kol kas dar nėra aišku, nes buvo vykdoma konsultacija nuo metų pradžios iki birželio pabaigos, konsultacijos su visuomenė, kurių rezultatai bus vertinami ir žiūrės, ką toliau daryti. Ir klausimas iš esmės, ar reikia naujo reguliavimo, kažkokio papildomo, ar tiesiog gal pat užtenka bendrojo duomenų apsaugos reglamento. Ir šioje vietoje kol kas ateitis parodys, kaip toliau įdėsime. Dar vienas klausimas, kuris na, sukelia įvairių reakcijų, tai yra veido atpažinimo technologijos, kurios yra glaužiai susijusios su dirbtiniu intelektu, tačiau gali gyvuoti ir be jo. Iš esmės, matėme tikrai metų pradžioje, jeigu sekėme naujienas ar ne, kad buvo svarstoma vienas iš svarstamų dalykų, kurių siekia Europos komisija,
tai yra, kad uždrausti tam tikras technologijas veidų atpažinimo. Po to, kaip ir lyg ir Europos komisija žengė žingsnį atgal ir tą opciją nuo stalo nuėmė. Vėlgi, na, labai daug diskusijų kelinti technologiją panaudojimo atžvilgiu. Ką Europos komisija pasakė šioje vietoje, kad na, po konsultacijų dėl dirbtinio intelekto, tai 28% respondentų manė, kad tokias technologijas reikėtų uždrausti viešose vietose. Tai buvo Liepos mėnesį susitikimas su Europos parlamentų komisijos ir iš esmės, ką jie pasakė, kad šiuo metu yra vertinama, kur judėti toliau ir realiai visos opcijos yra ant stalo, tai yra tiek ta pati opcija dėl trumpą laikio uždraudimo. Matome žinutės iš Europos duomenų apsaugos pareigūno, taip pat to pačio Europos parlamento Libe komiteto, kurie na, gan griežtai pasisakė, kad tokios technologijos trumpai turėtų būti uždraustos, bent jau dėl viešų vietų. Duomenų apsaugos pareigūnas apskritai išreiškė nuomonę, kad turėtų būti turbūt teisės aktuose net nustatytas tam tikras draudimas naudoti technologiją kažkokiose konkrečiose sektoriuose arba kažkokiam konkrečiu atveju. Tai dėkoju. Prieš jūs paleisdama, aš dar noriu pasakyti, kad greitai sustabdysiu apklausą pirmąją. Šiandieną jų turėsime 6, bet vis tiek jūs išklausius man kyla natūraliai klausimas, nuo ko priklauso visgi COVID-19 programėlių veiksmingumas ir jeigu jūs yra išskirta netgi 3 rūšys kaip tokių programėlių, tai jeigu jos vienos mažiau veiksmingos, kitos labiau veiksmingos, tai gal vertėtų rinktis kažkokią vieną konkrečiai? Labai, labai priklauso visas šitas dalykas nuo to, kurie linkme siekia judėti, tarkim, valstybė pasirinkti ar sveikatos institucijos, kurios, tarkim, naudos tos programėlės ar valdys, koks tikslas yra. Negalėčiau pasakyti, kad jos nei viena už kitą yra veiksmingesnės ar neveiksmingesnės, ar ne, jeigu tikslas yra sekti kontaktus, tai akivaizdu turbūt, kad yra kontaktų atsekamumo programėlė turėtų būti pasirenkama. Bet kitas aspektas tai yra veiksmingumas ne tik priklauso nuo to, kokią tu programėlės rūšį pasirinksi, bet tai, kaip tu ją priimsi. Ar ne, taip, kaip tu ją pateiksi visuomenį. Nes programėlė iš esmės veiksminga yra tol, kol jie kažkas naudojasi, ar ne? Tai vadinasi, be galo yra svarbu parodyti visuomeniai, kad tokios programėlės yra naudingos, kad tikrai atneš naudą, kad joje asmens duomenys bus tvarkomi tinkamai, jeigu bus apskritai tvarkomi. Ir šitą dalyką na, skleisti plačiai, skatinti pasitikėjimą.